Labai diena, sveikinamės iš spaudos konferencijos sveikatos apsaugos ministerijoje, kur bus pristatytos naujausios aktualijos susijusios su koronavirusu situacijos valdymu šalyje. Jas apžvelgs operacijų vadovas sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga ir Rolanda Lingienė iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Vilniaus padalinio. Pradėsime nuo ministro. Prašom, ministra. Ačiū, Lina. Labą dieną visiems. Tai norim pasidalinti keletų naujausių aktualijų. Nėra jų labai daug, bet jos tikrai, manau, yra aktualios ir mūsų šalies piliečiam, ir svečiam, kurie planuoja atvykti į Lietuvą. Tai nuo birželio pirmos, tai yra nuo šiandien, Lietuva atsiveria ne tik tai savo šalies piliečiam, kurie grįžta į šalį, bet ir atsidaro galimybę ir kitų šalių piliečiam atkeliauti į Lietuvą. Ir norėčiau šiek tiek detaliau paaiškinti tvarkas ir aplinkybes, nes šiandien ryte pačiam vykstant į darbą teko vis tik tai girdėti, kad yra tam tikro galbūt nesupratimo tose skirtumose, iš kokių šalių galima tiesiog atvykti, iš kokių šalių parvykus nebereikia izoliuotis. Tai vienas rodiklis, apie kurį jau esam skelbę ir anksčiau, kuris taip pat buvo sutartas trijų Baltijos šalių bendrai, tai yra 25 atvejai 100 tūkstančių gyventojų per pastarąsias 14 dienų. Ir šis rodiklis reiškia, kad iš tų šalių galima tiesiog atvykti, iš ten gali būti atnaujinami skrydžiai. Ir kitas rodiklis, kuris yra naujas ir apie kurį gal mažiau esam kalbėję, ir kuris taip pat buvo suderintas trijų Baltijos šalių kartu, tai yra 15 atvejų 100 tūkstančių gyventojų per pastarąsias 14 dienų. Ir asmenim atvykusiam iš tokių šalių, kurių rodiklis neviršyje tų 15 atvejų 100 tūkstančių gyventojų, nebereikės 14 dienų tiesiog saviizoliacijos arba izoliacijos. Tai dar paprasčiau kalbant, tai jeigu turim tą 25 rodiklį, tai iš ten tiesiog galima atvykti, parvykti, organizuojami skrydžiai. O jeigu rodiklis yra žemesnis negu 15, tai ne tik, kad galima parvykti, bet ir nebereikia izoliuotis arba saviizoliuotis. Dar vienas rodiklis, kurį taip pat skelbsim pirmadieniais, tai tie pirmieji du mano paminėti tiek šalis, iš kurių galima atvykti, tiek šalis, iš kurių nebereikės parvykus izoliuotis, jos Baltijos šalių bus suderinamos, aptariamos penktadienį, o pats šalių sąrašas įsigalios nuo pirmadienio ir galios visą savaitę. Ir vėlgi penktadienį bus svarstomas iš naujo. Tuo tarpu pirmadieniais bus skelbiamas ir dar vienas sąrašas, tai bus sąrašas savivaldybių. Ir tas sąrašas bus susijęs su profilaktiniu ir tiksliniu testavimu, tai savivaldybėse, kurių ligos sergamumo rodiklis viršys Lietuvos vidurkį, tose savivaldybėse bus intensyviau testuojama, tiesiog daugiau imama mėginių, daugiau bus tikslinio testavimo. Ir šį pirmadienį 6 savivaldybėse sergamumo rodiklis viršė Lietuvos vidurkį, tai yra Vilniaus miestas, Vilniaus rajonas, Lazdijai, Ignalina, Šalčininkai ir Skuodo rajonai. Tai tose savivaldybėse ir planuojama daugiau testuoti, nes, kaip ir minėjau, juose sergamumo rodiklis viršė Lietuvos vidurkį. Taip pat Dar viena tokia žinia yra susijusi su mirusiais nuo koronavirusinės.
infekcijos, tai na, dažnai tenka visuomeniai girdėti diskusijas, kad tie asmenys ir taip sirgo kažkokiomis ligomis. Tai iš tiesų mes turim lietuvišką analizę ir galim labai aiškiai pasakyti, kokioje amžiaus grupėje, kiek yra mirusių nuo koronavirusinės infekcijos, kokioje amžiaus grupėje priklausė, tai kaip aš esu ir minėjęs, didesnė hospitalizacija ir didesnis mirtingumas prasideda peržengus 60 metų amžiaus ribą, tačiau tokia intensyvesnė hospitalizacija, kuomet žmogui prireikia pagalbos būtent ligoninėje, prasideda maždaug nuo 65 metų. Ir iš tiesų didžioji dalis mirusiųjų nuo koronavirusinės infekcijos turėjo, be abejo, būdami tokio amžiaus ir gretutinių ligų, tai ir širdies kraujagyslių ligų, taip pat nemaža dalis sirgo ir onkologinėmis ligomis. Tačiau ką turėtume vėlgi suprasti, tai šios ligos nebūtinai yra žmogui mirties nuosprendis. Ir taip kaip atsitinka ir kai kurių kitų virusinių infekcijų atvejais, kaip pavyzdžiui gripo infekcijos atveju, labiau pažeidžiami yra tie, kurie jau turi kažkokį lėtinį ligų, kurių organizmo prisitaikymo imuninės sistemos galimybės yra menkesnės, silpnesnės, tai jiem dėl to rizika ir yra didesnė. Tai tiek turbūt trumpai naujienų iš manęs šiandien. Ačiū ministrui ir dabar paprašysim Rolandos Lingienės pateikti naujausią informaciją apie atvejus.